Sveiki visi. Noriu aš parodyti vieną triuką, kaip naikinti pikdžiolės su paprasčiausiu actu ir senu purškiamu buteliuku. Vakar išbandžiau truputį acto. Tai va, vakar išbandžiau keletą pikdžiolių nupūsti actu, gana spigus. Pasirodo veikia, aš parodysiu, kaip vakar išpurškiau. Pienys. Numirį, šiandien įpuršiu didesnį plotą, pakraštį visą pikdžiolių ir rytoj padarysiu video, pažiūrėsit, kai veikia, ir įvertinsit, ar tai veikia. Aš actą naudoju prie daržų, kad jinai nekuistų daržų, tai įmirkau skudurėlius actų ir šalia daržų įsmeigiu tuos kuoliukus su actu. Ir katės nekenčia tų kvapų, paprasčiausiai jūs neina prie daržų. Ir taip naudoju tą actą, taip su skudurėliu 3-4 kartus per savaitę. Gan greitai mano katės atprato nuo dažų. Galima, aišku, jį maišyti su pigiausia namuose chemija. Aš sakiau, da bandysiu paprasčiausių baliklių įdėti, kad geriau veiktų didesnės pikdžiolės. Va, nupurškiau pusėje. Ir rytoj, gal šiandien suveiks. Ir pažiūrėsim, kas gavosi. Tai va, ačiū, kad žiūrite. Gal jau jums pravers acto naikiklis. Viso gero.